Apgailestauju, bet po šito įstatymo politika taps elito reikalu, nes už dalyvavimą politikoje galės susimokėti tik turtingieji, o ne biudžetiniai darbuotojai, kurie norėtų dalyvauti. Ir tai yra beveik konstitucinė teisė pažeista dalyvauti rinkimuose, nes iš esmės Lietuvoje nuo algos iki algos gyvena pusę šalies gyventojų ir uždrausti jiem kandidatuoti yra per daug neproporcinga priemonė.